Paimk šitą voką. Čia yra Maybacho pašalpa, tu privalai šiandieną jam ją perduot. Ar supratai? Supratau, bose. Be problemų. Eik tu nachui, bliat, gerai nebesvaik, seniai nebesvaik. Gerai, bliat, spinerį nebestumk, nachui nebestumk. Vsio, pagnali, bliat, rytą iš mokyklos grįžta. Seniai, bliat, davai. Kysa. Ateik į laivą, rytą, ateik. Au, au, ateinu. Laurinai, ką dar pirksi kreuklę man jų atsi... Klausau? Labadiena, ar čia Maybach 420 paskambinau? Ne, bet čia Lauryno močia. Atsiprašau, tačiau norėčiau jums pranešti, kad Lauryno pašalpa, ji buvo pavogta. Ha, bledžiai, močia numirė. O dieve, močia, močia, o dieve, močia, ar jums viskas gerai? Močia, Laurynai nebekvepuoja! Nebekvepuoja, močia! Kartoju, kažkas pavogė Maybacho pašalpą, mes nežinom kas. Laurynai, kažkas pavogė tavo pašalpą? Kas galėjo tai pasielgti? Nu, blėts, nežino. Aš jam daviau savo BMW, bet čia visiškai neatsiperka. Jau mėnesį šilto vandens nemačiau. Tuo aš parodysiu tam reklamos specialistui. Už jo pašalpą bent jau barzdą nusiskusiu, cepelinu pavalgysiu. Darius Janušas. Tai ką tu dabar darysi? Man reikia kai kam paskambinti.